Êxodo. Achar. Achei as casas. Rekabelir. Eu odeio na próxima. Ah. Yep. Eu puxo na cidade, Emily Rocha. Eu tenho. Dutsa. Miriam. Ce vândri? Kai apuolat laiko, užėkit už to traktorių iš didelio. Labai geras, priedanga. Laiką puolat. Gerai, mes už nugarų jam. O tam map 38 galima duoti? Lau, dar vienas ant, a? Du. Šaudys, tepai. Maladės. Šaudys, tepai. Gerai. Visias? Man atrodo, kad šaudė visus. Du, nušovim. A, reikia paimt. Padėk. A, gerai. Atbėk. Gerai, ateinu, aš padėsiu. Du, tikrai. Žinatom, mes kitam kampo. Dar yra vienas. Gerai. Išmėgė gromkę, bėg. Ne, dar yra. Dar vienas yra, uždėdžiu. Du yra. Ai, ne, čia buvo. Nuėmiau. Yra į B. Bušas. Gerai, išlipsiu per langą. Yra gale. Jo. Grįžtų. C. Vieną nušovim. C imam. Vienas vis dar tam vandeniniam bunkerį, ten apačioje laksulai. Stebi. Vienas buvo. Jep. Turim. Čia aš sustapinį. Galvojant. Šimtas stapai vieną sekundę. Rokas turi, gerai. Imam. Ateina. Gerai, atsitrauk biškį. Pasitinkam šitą. Va, ateina, jie. B2. Gerai. B2. Mano pusėje bu. Kur miriau. Suvanė traukinės. Nėra banėto. Yra, tu čia ateis, man atrodo. Jei, kitą pusę. Kodėl ne. Dabar mano pusė, žiūrėkite. Emilį paikelkit, Emilį. Mano pusė, žiūrėkite. Atsvydėjau. Eina du, vieną nuėmiau. Vanduo. Gerai, užsibarikaduokit tą. Ja nubėgo vienas. Po dešinį stepai, ne? Jo. Seht euch das an. Gefährlich, oder? Vandenį. Vanduo. Ai, mirėti? Lenda. Išėjo vanduo, miriau.
Granate! Jetzt schon mal spawnen. Bergs, Berlanga, Lips. Bad, Berger, Wiens. Du jau B. Vienas. Dar du, gale. Vienas. Čia, nespėjau iššošti. B. Dėl. Nuėmiau. Padarį girdžiu. Nuėmiau. B dar viršui tiltelį yra ten. Ai, iš viršos. Vienas žmogus gina jo. Šitam dūmą, ačiū Gedriu, tai dūmą. Meskim į vidų jam. Yra B. Žinom. Kabinau. Mums reikia kažkaip tai pramušti. Du ten yra, žinai. Reikėjo per aną pusę ten ir nebėjo. Nemačiau, kad sakau. Dar čia, dar čia. Nuėmiau. Pažiūrėkit, kol pastatysiu. Bandė pas mane ateit laiptukais. Jep, ateinam. Jamba, kaip tik... Jo, čia vanduo išlyti. Mirė. Atėjo, užlipo. Mirė, dar vienas. Kodėl mes neužsicementavę? Žiūrėkit tenai, prie šuvinių. Mano pusėje jisai C, jeigu kas ten kažkas. Tai mano bus stato bunkerį. C. Yra C ant pakilos. B užlipo dar vienas. Žiūrite. Kurį? Jep. Fucking full capas, kaip... Nugara. Yra kambariukė ten. Dešinė ateina. Here, granate! Čia pas mūsų visą pranašumą iššūjį. O, tu na... Taip ir būna, tikėjus, kad bus bunkeriai, nėra. Simavim kas nors, C gal? Ai, C gina. Po vieną nebėgiojame, mylė. Aš jau, kad už manęs kažkaip, ne? Kažkas su manim, mylė. Ta prarandam. Rokai, pala, atsidra... Čia yra. Ant manęs. Greičiau, imkitės. Abudu ant manęs. Jau žiūri, greičiau. Keturis, trys, dvi. Teko, išėsi granatę! Po dešinį yra. Gronkio, kad nors turis mėsit ten. Numečiu vieną, kabino biškį. Jo, už traktorių. Ne, devynius gybės. Vėl visi vieną tašką. Šaudo play.
granatę! Карли, дяшня. Оп! Аж не по-любому. Две секунды, ставь машин. Дай Рвена сюда стапать, давай. Бандикит кита. Su Emiliu galima bing gal. Bertsa einam. Sėdi C vandenį žiūri. Per vidurį. Dešiniai kampai, dabar per vidurį. Dabar leidžiasi vandenį. Ką turit? Ateina C, ateina C, bet aš užšau. B vienas žmogus. Yra vienas, ateina prieš. Ant manęs kas galit? Sma ateina. Aš baimu. Ateis ją, žiūri tenai centre. Ant manęs kas... A, nu įmiau vieną. Paimsiu aš jau ją. Kuriu? Gink. C keturis. Vienas per lygų kiek. Dabar medikai stengitės kelti, jeigu ką nušaunam. A, pas mane ateina. Man, geriau. A, paims. Ja, greičiau. Varu mandinį. Bėgam ją. Jau laukia, laukia bandinį. Gėdau, sigėdau. Ką mes įsim... Ateina vandenį. Baip randu. Pasprogdink ir kas nors. Vyriau. Kodėl nesakė, kad žmogus šalia stoja? Nemačiu, Emilį tikrai. Šitą kelt norėjau dūmai. Nepastebėjau, iš kur iš išlinus. Gal iš šoko pizdukas? Greičiausiai. Atdūmus kaip tik kažkaip užmetė jaučiu. Nespėjau dar vyrūdamas. Bandam pasaugot vėliavas. Įdėjau. Užsicementuojam B, Hebra, jeigu keli žmonės. Nes tam pat keturių kampų pasaugot, tai labai sunku. Jo, vienas, jeigu stato, kitas žiūri, tada, nu, kad greičiau, žinai, atsargiai, nes reikia apsistatyti.
Nu, užbaigiam. Ženikai, jo, užbaigiam gražiai. Porą laikų, porą kartų turėjom full capą, viskas gerai. Visi vieną ar jis į šonus? Šonus. Janas, gerai. You gotta help me! Laip tas senus ir. Varum, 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 varum. Tik vienas ten turi būt. Yra, yra. Du B, du B. Vieną patrumpinu. Trys, trys, trys. Ar vienas anam gale buvo. Du buvo, du anam yra. Jie visi iš B subėgo į priešti. Tas ponas. Kairia atina. 9-9 minus jam. Turėjo. Reikia apibėgti per aplinkui C. Čia tas vienišius išbėgo, bet jie ją bėgs. Per dešinę. Girdžiu jau šoką visi žiūrėjau. Ar statvečiu. Varau vandenį C. Reik. Kas mus padeda? Ne. Einu, aš nuvaros. Yra, C, vienas. Emilio. Yep. Kas vienas visada jis ten bus. Petą grunkį. Ateik pas mane, gerai? Jo. O, let, jau šnugaras, a. A, nuo mūsų sponos bėga vienas link traktorių. Stepai, vaikas, atitikai. Užmačiau dūmus visur. Bet jis labai... O, tiesiai. Bet nesu vaikas. Na, iš tų garsų. Bet turėtų tuštesnį. Gerai, žiūrėk vandenį žiesto nugarą. Gerai, turim. Per dešinę pusę, kur bunkeriai vienas. Kiek žmonių vienas? Vienas. Jis ten laiptukų ten turi stovi. Kabinau, biškis tepa, jis apušinti iš po šaudimo. Bandinį ateina. Gerai, nu pažiūrėt. Ir jas. Kas šią numetę taip greitai? Viršum ateis, Emilį vienas. Viršum? Mhm, į C. Ai, bet tada maišai užstatyti. Calm, I'll fix ya. Ten Karolį laikaisi? Man, man spawno dėkit kas. Matau, aš jau laukiu jo. Kairė, nu blėt. Suprant. Nu tu suka. Žiaugiai laukiu čia. Du. Sėkti. Jo, einam rokamės į kitą tašką. Einam. Laiptukų geriau. Į
A išbėgo vienas žmogus. Kas man padės? Čia atgal. A turėtų būti tuščias, man paimt. Badvėsi. Gerai? Badvėsi. Gerai, visi čia nebūnam. Eikite. Bad3. Stepai, pasidėjau, kad aš išpaimt. Gerai, B, greitai, papušinam, greitai. Kas turi, paskurdinkit iš karto. Dešinė, lau, gerai. Gedriu, greitai, baksal. Gerai. Einame į... Gerai, vienas dabar lieka B. Ateina, peronai. B pagalbos reikia? Lab, po cementos vienuškai gerai. Gerai, viskas. Iš C išbėginėja per kairę pusę. Su, trys dronai. Kabinau. A, prarandam. Einu šią, padėk ir kas... A, yra, gerai, mes surokom. Aš bandau padėti laukiu tavęs. Jep. Einu. Bandau, kas eina. Ne, priešas man. Ateinu, Karolį. Kuris tamakulis? Kampe bus kažkuriam. Tu, dar vienas už traktorių. Kelia. Mirė. Dirbam. Ačiū. Op. Tai nieko nėra. Stumė, einam jo. O nieko nėra, ce? Nėra. Kur jūs, ponas? Nežinau, ce turėtų. Palaukit. Du atėjo, ce. Paima, ce. Du. Einu vandeniu. Ateina vandeniu. Ta žiūrės. Nu kaip tai, bļet? Vienas žmogus. Jo, vienas žmogus, jisai dabar išlipęs. Dabar pasakysiu, kur suks. Pas niekur. Va, lauk jo. Va, pas tave. Du. Per stiek. Jisai laukia jau čia. Gerai, manęs greitai. Jo. Mes jau čia. Keturis. Viena. Žemžem. Už du minu? Bando gali ateit. Ne, bando nie. Nu kurva, taigi namuš. Vienas už traktoriaus. Dar už traktoriaus yra. Gerai. Ja, ateina ja. Per kur? Laukiam. Dešinė ar kairė, Stepa, nežinau? Nežinau. Dešinė. Kad užmetė man. Tu, aš užmetė. Ne, granatas. Vandeniu eina. Prabėgo. Prabėgo. Jis tada prabėgo, Stepa, į tą pusę, ne? Na, jis jau, kairiau. Už tankų nebus, už to traktorių. Užšovė? Jo. Bai, pabandom dar. Bai? Jaučiu. Bandom. Iškai žinai, čia dumą. Dabar kaip. Help!
Ну, бляха, шауджи. I'm fucking dying here! Medic! What? А что делаю? А, это не лобы. Гра... Спрога, бачка прорадуется. Бриганта, бриганта. Gerai, bėgit, bėgit, iš čia bėgit. Visi grupiškai kartu tą. Kur? Rokai. Man buvo tiesiog įėjus, kad tam įmė. Nu kaip jie nušauna iš dviejų šūnų, jop šiuk man. Galima soltą paimt? Negalima. Galima, galima. Vandeniu ateina, vandeniu ateina. Nu eik čia. B2. Vienas iššoka į peroną. Kels trečią ant peroną. Opa, vietai. Treffer. Sėdis ten, šitą stebį praėjimą prašlindu. Bandė, bandė. Ir jis ir žiūri. Bandė, nežiūri. Ir čia jie žiūri, Emilio. Žiūri, žiūri, bet reikia dumo. Arba dumo reikia, arba... Arba iškart šaukti reikia. Arba jums ateina. Čia gedra. Man duo? Mhm. Šiai ten metsiu tu savo kempinį. Dviesi pastoji bagino. Jo. Čia kaip jiems sponas veikia. Mums reikia apeiti iš kitos gal pusės. Nežinau. Eit sebe. Ir Able jau? Kaip tai buvo? Danger, there! Nugara, aš dviejų pusėjimą. Tai va. Kas ten ant C? Yra? I'm dying! Please! I need help!